Sveiki visi. Nu va, po šiokios tokios pertraukėlės pabandysiu vėl pafilmuoti. Nu, atėjo žiema, truputėlį pristojo darbų srautas, viskas sulėtėjo. Nu, pabandysiu pafilminti, pasižiūrėti, kas čia gausis. Nes dabar pafilmavau šiandien, tai tą kamerą nešiotis, sunkus reikalas. Pafilmuoji mašiną, pafilmuoji save, pastatai pagreitinti, pafilmuoji, vėl pasiemi, vėl pirmyn, atgal. Labai daug laiko sudegina tas toks papildomus manipulacijos, sakykim taip. Tai šiandien dienai pafilmavau BMW sparno remontą kinietiško. Nepasakysi remontą. Kinietiškim irgi reikia kartais remontą. Naują ir turėjau klausyti remontuoti. Tai, pradžia būtų tokia, bandom pasižiūrėti tą pirmą mano videkėlį. Žiūrim. Jeigu iš arčiau pasižiūrėsim, visas suvanotas. Čia sutrikinėja, tas pats. Čia visai normaliai. Žodžiu, galvoju, nupirksiu naują, bet su nauju nelabai kažkas išeis, nes startas 600 euriukų už tokį dėvėtą. Yra dar ir baisnius pardavinėja. Kas ten kaina po 100 eurų, 150. Bet ten realiai pusę bamperių parduoda, kaip suprantu. Pusę atpjauni ir klijuoji iš 2 į 1. Bet čia pačia, aš manau, dar dedasi apačioj lipas, sutvirtins mano apatinę bamperių dalį, tai bandysiu suklijuoti tą patį. Tai va, kas čia iš viršaus viskas sveika, detalės visas, čia daugiau nieks nepaplyšė, čia aišku, dažymai keli turi irgi savo pasiekmių. Čia irgi viršus, visas sužaibuotas. Pasižiūrim bendrai. Tekinukai, viskas išmetimui, kaip suprantu. Tas toks. Čia jau stipiniukas nebelabai tiesus. Posparniai išmest. Slenkščių čia išvis nėra. Kas čia kita pusė. Taigi, kita pusė slengstis plevesuoti. Toks biškį gavo biškį per kuprelę. Apačioj dar radikas bėga. Nežinau, ar čia dėžės, ar čia yra vairas. Jeigu pasižiūrėti. Čia siauras toks radiatoriukas. Kiauras, nežinau. Žiūrėsiu palei šlangus ateinančius priekį. Turėtų būti, vairas turėtų būti iš tikrųjų. Tai va, ką dabar bandau, iš Lietuvą ardau, surinkinėjau, kas yra iš senų gerų grotelių, surinkti kuo daugiau sveikų detalių, ant stalo ir bandau lituoti. Nordžius radau tokį dalykėlį, nelabai suprantu, kas čia per radio kabelis ar kas čia yra, kas prie BMW daugiau galite pakomentuoti, koks velnias čia reikalingas bamperių viršui. O taip, nusilupus dar reikia kažkokio kilimo, neėmus bamperį paaiškėjo, o dar jau. Čia ortakis kažkoks, jungiam ortakėlis, dar plius, o šitas kaip jisai čia horizontaliai turėjo būti, ar nelabai suprantu, kokia jau padėtis net iš tikrųjų. Blemba, radiatorius turi stovėti šitaip visą laiką, ne į horizontalę. Ar čia nusiverti iš kažkur, nutraukti į apačią.
Va čia tie randai. Radiatoriaus tos garbanos. Čia aušinimas, man atrodo. Ar čia įdomu iš seniau jau likę? Ar čia yra šviežiai atsispaudę? Va tie. Kaip ir tinka šviežiai atspaudimam, bet gal jis čia. Keitimui nereikia, nieks nebėga, nieks nesimato. Na, žodžiu, nežinau. Kuo giliau mišką, to daugiau medžių. Žiūri, va čia ir tas, irgi visas jau ravus. Nieks nebesilaiko, paprastai išsiima antakiai visi. Nu, va jau kokį kalnelį prikolekcionavau nereikalingų detalių šitai mašinai. Ai, dar. Paskui pasižiūrėjau, kad yra toks reikalas su... Kaip čia dabar? Ai, nu va. Aišku, reiškia galinė ausis nuplyšus. Čia dar, žodžiu, porą ausų jaučiu, kad... Su BMW kaip ir maždaug išsiaiškino viską. Užsakiau kinietiškus slenkščius. Slenkščiai, poslenkščiai yra. Bamperį darau tą patį. Bamperį polapį užsakiau. Ir daugiau viskas, o kitos detalės ant paieškojimų. Ai, dar ir tepalinį radiatorių, kaip ir sakė, atvažiuos pažiūrės, gal išėjai sulituoti. Tai va, kol dabar laukiu, skutu kinietišką sparną iki metalo Lexusui. Lexusas ES čia kažkoks. Bandysiu dėti rūgštinį ir akrilų. Galima būtų gruntuoti šlaps ant šlapių, bet šlaps ant šlapių man nepatiko. Aš buvau Škodai kinietiškus sparnus nuskutęs ir nugruntavęs šlaps ant šlapių, tai akmenukų išdaužim, kur išsidaužu nuo akmenukų, pradeda rūdyti ir rūdis lenda po gruntų ir atkilinėja gruntą epoksidinį. Tai šiaip kaip buvau daręs rūgštiniu, rūgštinis neleidžia plėsti rūdimį į šonus. Ten, kur išdauža yra, jisai rūdyja, bet neplinti į šonus. Tai va, šitą nusprendžiau nupilsiu rūgštiniu. Nu ką, laukai jau šala, viskas jau 19 laipsnių viduje, bet čia yra kinietiška paklaida ant termometro, nu realiai 13-12 laipsnių. Keliamės jau 7, 6. Ir jau reikia saliarkos gruntavimui, dažymui, jau viskas pigus vasaros sezonas baigėsi. Čia einam į vidun. Taks, viduje ką turim? Turim sparniuką, kur aš žadėjau atsinešti. Vienu žodžiu, iki metalo esu nusiskutęs tik tai visą išorinį paviršių, kur yra, gali būti mechaniniai pažeidimai, akmenukai pasiekti. O daugiau viskas, kur slepiasi, ar po posparniais, ar ten po slenkščių, ar dar kažkur ten, nėra būtina šiaušti iki metalų. Gali palikti ir tas vienkomponentinis gruntas. Tai dabar planas toks. Nešuosi gruntuką rūgštinis, aptraukė akrilinis. Viskas. Nu ką, jungiam į pašuolį.
va, žiūriu, gruntas jau pamatinėjo. Nustojo blizgėti. Atsinešiau jau susimaišęs akrilinį gruntą. Nu ką, ir galim varyti. Matai, pašilčiau biškį, viduje yra gerokai šilčiau jau negu anoj pusėje garaže. Viskas daug geriau, greičiau džiūsta. Ir plius oro srautas yra didelis. Tai irgi padeda džiūvimui. Nu ką, varau gruntą. Vienas sluoksnis kaip ir neužteks, gan gavosi plonas. Nieko, dabar truputį pradžiūsta, einu, užsimaišau dar antrą tiek grunto. Bus normaliai. Pilu labai gražiai, lygiai, kad paskui tik tai 600 prašiaušiu ir spalva ir viskas. Gerai, einu dar gruntelio. Nu va, toks. Nu dabar jis pasitempsiu, raštas toksai biškį šiurkštesnis. Jis pasitems, bus lygesnis, ten kažkur jau pradėjo temptis. O čia jau ant arkos plokštumosiu kaip ir nieko. Su 600 suvarysiu ir bus ok. Tai va. Galim pastebėti, kaip išsitempi gruntas. O, kaip lygus, tiesiog styga. Realiai vos nešlaps ant šlapių gali dažyti. Nu, vas, kad tik prieš gerą pusvalandį nupyliau, viso, niekas nebekimba. Tada prie gerų norų prakaitinčiau 20 minučių 60 laipsnių ir galėčiau šiandien nudažyti. Tas yra pliusas dažykloje, man patinka, kad tu gali tą pačią dieną, nepriklausomai, žiema, vasara. Nugruntavai, iškaitinai, nudažėjai, iškaitinai, uždėjai. Viso. Aišku, kaštai didelis, soliarkos dafiga išeina elektros, bet jeigu reikia tempo,